Iš Evangelijos pagal Luką. Jėzus visų priekyje leidosi į Jeruzalę. Prisertinas prie Betfagės ir Betanijos ties vadinamuoju Alyvų kalnu, jis pasiuntė du mokinius ir jiems pasakė: eikite į kaimą, kurį štai matote, ir vos įėję rasite pririštą asilaitį, kuriuo dar joks žmogus nėra jojęs. Atriškite jį ir atveskite. O jeigu kas paklaustų, kam jį atrišate, atsakykite: jo reikia viešpačiui. Pasiustieji nuėjo ir rado, kaip jiems buvo nurodyta. Atrišant asilaitį, savininkas klausė: kam atrišate asilaitį? Mokiniai atsakė: jo reikia viešpačiui. Jie atvedė asilaitį pas Jėzų, apdengė savo apsiaustais ir užsodino Jėzų ant viršaus. Jam jojant žmonės tiesė ant kelio drabužius. Besiartinant prie Alyvų kalno šlaito, visas mokinių būrys pradėjo džiaugsmingai šlovinti Dievą už visus stebuklus, kuriuos jie buvo regėję. Jie šaukė: garbė karaliui, kuris ateina Viešpaties vardu, ramybė danguje, šlovė aukštybėse. Kai kurie farizėjai iš minios jam šaukė: mokytojau, sudrausk savo mokinius. Jėzus jiems atsakė: sakau jums, jei šie tylės, akmenį šauks. Girdėjote Viešpaties žodį. Būkit pasveikinti, brangūs broliai ir seserys Kristuje. Motina Bažnyčia jau žengė į Velykų slėpinį, būtent su palmių arba dar kitaip vadinamu verbų sekmadieniu. Bažnyčia įžengė į Kristaus aukos bei prisikėlimo būtent savaitę, kurios metu įvyksta visi išganimo pagrindiniai įvykiai – kančia, mirtis bei prisikėlimas. Būtent tai ir yra mūsų tikėjimo šerdis, apie kurią ir sukasi visas mūsų krikščioniškas gyvenimas, apie kurią ir sukasi būtent mūsų tikėjimas kaip toks, kuris yra padovanojamas per šiuos būtent išganimo įvykius. Ir jeigu mes taip žvelgiame į palmių sekmanį arba dar kitaip vadinamą verbų sekmanį, Kristaus kančios sekmanį, į šį pasakojimą, kurį bažnyčia skaitys būtent prieš verbų procesiją, mes galim pastebėti labai įdomų dalyką. Aišku, pirmas žvilgsnis, kuris kris būtent į pasakojimą, tai mes galim pastebėti, kad tai yra džiaugsmingas sutikimas, džiaugsmingas įžengimas į Jeruzalę paties Kristaus. Bet Evangelija, pats Dievo žodis, yra kur kas įvairiapusiškesnis. Ir kartais mes nepastebim tam tikrų smulkių teksto detalių, bet būtent tos smulkios detalės parodo kitą visai šventojo rašto potipį, kuris gali mums prabilti visai kitaip. Ir būtent iš to, sakykime, smulkių detalių biblinių galim atrasti tą, visai kitaip parodytą tą aktualumą, kurį būtent išliejo šventoji dvasia ir įkvėptasis autorius. Ir šiais metais mes girdime pasakojimą būtent pagal šventąjį Luką, įžengimas į Jeruzalę. Ir šis pasakojimas yra labai įdomus ir kupinas tokių smulkių detalių, kurios atsikartoja būtent pas kitus sinoptinių evangelijų autorius, atsikartoja pas kitas evangelijos seseris, tai yra Evangelija pagal Morkų ir Evangelija pagal Matą. Tad dabar truputėlį leiskime į šį pasakojimą, giliau į jį pažvelkim ir pabandykim įsilukštenti tai, kas yra aktualu ir ką mes kartais galim praleisti, matydami tą fanfarom grįstą Kristaus įžengimą į Jeruzalę. Pradėkim nuo to, kad jau pats pirmas sakinys,
Kristus leidosi į Jeruzalę. Nu, pripažinkim tai, kad jis truputėlį yra klaidingas ir gal net taip truputėlį išverstas. Tai visų pirmiausia, kodėl sakau klaidingas. Tai tam daro įtaką būtent pati geografinė padėtis, iš kur Jėzus keliauja ir į kur jis keliauja. Ir jis keliauja iš Galilėjos ir keliauja į Jeruzalę. Ir jeigu taip žvelgtume geografiškai į būtent išrinktosios tautos, būtent į tą visą jos geografiją, tai Galilėja yra apie 200 metrų žemiau jūros lygio, o Jeruzalė yra 700 metrų virš jūros lygio. Tai tas žodis leidosi, jisai nu, nelabai tinka būtent šioje sferoje, nelabai tinka naudoti. Tai Jėzus kilo į kelionę, jis kopė į kelionę, tai yra kopsmas, lipimas į kalną. Ir čia būtent tas kopsmas, lipimas labai gražiai susišaukia su psalmėmis, kurios kalba apie kopimą į viešpaties artumą, kopimą į viešpaties šventyklą. Ir žvelkim toliau į šį pasakojimą. Lukas pamini dvi tokias vietovės. Tai yra Betfagė ir Betanija. Ir jeigu pažiūrėtum į Evangeliją taip truputėlį globaliau, pasižiūrėtume į kitas Evangelijos seseris Matą Morkų, mes pastebėtume, kad čia labai įdomiai susiriša reikalai su figų medžiu. Ir būtent su šitom dviem vietovėm. Betfagė etimologiškai reiškia neprinokusių figų namai. Betanija reiškia figų namai. Ir būtent šios dvi vietovės nuo Jeruzalės yra nutolusios apie 1,5 km. Betfagė apie 4,5 km, Betanija taip arčiau truputėlį. Ir kaip minėjau prieš tai, apie figmedį, tai mes galim pastebėti tokią, sakykim, tendenciją, kad kuo arčiau Jeruzalės, tuo labiau galim pastebėti, kad figmedis yra tas, kuris neduoda vaisių, nes būtent Jeruzalėj Jėzus prakeikia būtent figmedį, kuris nebeduoda vaisių. Ir čia va, kuo arčiau, tuo tas figmedis matosi, kad yra neprinokęs, kuris neduoda vaisių. O jeigu taip žvelgtume simboliškai, pats figmedis su alyvmedžiu yra būtent išrinktosios tautos būtent simbolis. Tai gal truputėlį radikalokai skambės, bet išrinktoji tauta nebeduoda vaisių. Gerai, žvelkim toliau į šį pasakojimą. Ir ką mes pastebim, kad Jėzus prisiartina prie Jeruzalės ir jis sako mokiniams, eikite ir atveskite asilaitį. Būtent į Betaniją. Ir vienas labai svarbus dalykas, tai kad Jėzus būtent čia jis turėjo pažįstamų. Iš švento rašto mes galim atsiminti, kad tenais gyveno Lozorius, Jėzaus bičiulis, Morta ir Marija, kur Jėzus iš tikrųjų daug laiko praleido. Ir kas įdomiausia, kad galėjo būti taip, kad Jėzų jau toj vietovėj žinojo. Tai tas asilaičio pasiskolinimas, tai gali būti tam iš tam tikros draugystės. Ir kitas labai svarbus dalykas, ką mes turėtume atkreipti dėmesį, Jėzus žengė į Jeruzalę kaip, būtent kaip karalius, jisai turi teisę rezignuoti, paimti savo transporto priemonę. Jis pasirenka būtent asilaitį, jis neįjoja į Jeruzalę kaip karalius kažkoks politinis veikėjas, ne?
bet jis joja kaip taikos kunigaikštis. Ir būtent tas gyvuliuko transporto, sakykime, pasirinkimas tai ir parodo, kad Jėzus yra taikos karalius, kad Jėzus yra taikos kunigaikštis, kad Jėzus yra tas, kuris neša taiką. Ir kas įdomiausia, kad čia iš tikrųjų, beskaitydami, gal mes galim ir net prašokti, net nepastebėti tokių dalykų, bet sako, evangelistas Lukas sako, dar neprajodinėtas asilaitis, dar jų niekas nėra jojas. Ir būtent iš tokių praktinių elementų galim pastebėti, kad pabandyk užsėsti ant neprajodinėto žirgo, ar, tai, ar jo asilaičio, nu, gali baigtis liūdnai, galima būti, likti suluošinti. O čia iš tikrųjų neprajodinėtas asilaitis. Ir bažnyčios tėvai taip labai paprastai aiškina tokį, sakykime, tokią biblinę ištarą, sako, kad asiliukas, jisai pajuto, kad kas ant jo sėdi, kad ant jo sėdi pats kūrėjas. Todėl elgiasi labai ramiai. Kita labai tokia įdomi detalė, tai kad Jėzus yra usodinamas ant asilaičio ir čia mes iš tikrųjų iš tam veiksme galim pamatyti tam tikrą sąsają su Senuoju Testamentu, Pirma Karalių knyga, kur aiškiai yra pasakyta, kad karalius būdavo usodinamas ant žirgo, tarkim, ten, ar ten galų galiausiai Pirma Samuelio knyga sako, kad ant mulo usodinama. Tai čia toks karališkas gestas, kurį Lukas būtent per tokį mokinių veiksmą ima ir parodo. Kitas toks labai įdomus dalykas būtent šiame pasakojime, tai kad prie Jėzaus prisijungia piligrimai. Ir visa piligrimų, sakykime, minė, jie žengia ir jie gėda. Būtent garbė tam, kuris ateina viešpaties vardu. Ramybė danguje, šlovė aukštybėse. Ir va čia va ir yra tas, sakykime, toji biblinė ištara, kuri labai aiškiai parodo, kas slypi po šiuo džiaugsmu, kurį piligrimai žengdami į Jeruzalę ima ir parodo. Bet negana to, mes galim žengti būtent į Evangelijos pagal Luką pradžią, Jėzaus gimimo istoriją. Ir angelai, kurie pasirodo, jie gieda garbė Dievui aukštybėse, o žemė ramybė geros valios žmonėms. Būtent toji piligrimų gėdama, sakykime, psalmė, kurią gėdojo kunigai ateinant piligrimams į šventyklą, labai gražiai jinai susišaukia su Jėzaus gimimo istorija. Ir čia būtent tas piligrimų gėdojimas aiškiai pasako tokią labai tokią tirštą, labai teologinę išvadą galima darytis, tai kad Dievas viską yra padaręs dėl žmogaus. Dabar jau viskas, dabar jau prisertina tie įvykiai. Ir būtent čia mes iš tikrųjų galim pastebėti, kad toji ramybė, apie kurią piligrimai žengintys su mokiniais ir su priešaky su Jėzumi, kuris joje nasiliuko, aiškiai patys to nežinodami įvardyja, kas būtent po šitais velykiniais įvykiais glūdi. Kas atsiskleidžia šitoje visoje kryžiaus dramaturgijoje, kančioj mirtį ir prisikelime. Būtent per visą šį išganingą Dievo veiksmą pasirodo, kad Dievas per tai dovanoja ramybę. Būtent tie visi velykų įvykiai tą ramybę augina, brandina, o būtent per prisikelimą toji ramybė yra išnešama į pasaulį.
Ir brangus broliai seserys Kristuje, būtent toji ramybė išplaukė iš to, kad ką Dievas pažadėjo, tą jis ir padarė žmogaus atžvilgiu. Ir brangus broliai seserys Kristuje, būtent toji ramybė yra ne pasaulio ramybė. O pasaulio ramybė yra toks momentinis reikalas. Jinai gali būti ir jinai gali staiga imti ir išgaruoti. Toji ramybė yra išplaukianti iš santykio su prisikėlusiumi Kristumi. O kad tas prisikėlimas būtų, reikalingas kryžiaus medis, reikalingas būtent tas išganimo įrankis. Tam, kad ramybė nuo Dievo būtų išlieta su šventąja dvasia, ką būtent Jėzus ir padaro ant Golgotos kalno atlikta ir nuleidęs galvą atidavė dvasią. Amen.